Darželėje kalbasi dvi mergaitės. A pas mane naujas tėtis. A koks jo vardas? Dėdė Miša. A Petrauskas? Nu, taip. A, šitas geras. Jis pas mus pernai tėčiu buvo. Klausimas. Kas yra nei šis, nei tas? Atsakymas. 05 ant 2. Kalbas dvi draugės. Į vieną sako, nu Karolina, tai kas tau yra dabar, tai kas čia yra, tokia graži, protinga, figūringa. Į niekaip neišteki. Ai, žinai, Vaida, aš čia praradus neviltį, žinau. Netgi skelbimą vadėjau į laikraštį. Ieškau ištikimo gyvenimo palydovo. Tai tu nepatikėsi. Tai tik iš šunų prieglaudos paskambinu. Viršininks pavaldinė klaus. O tai kodėl jūs vėluojate darbą? Nu tai per vėlai išėjau. Tai ką negalėjot anksčiau išeiti? Jau buvo per vėlų išeiti anksčiau. Jonas buvo toks tolerantiškas, kad viršininką, vyriausybė ir gėjus vadino vienu vardu. Motina kalba su dukra. Nu ir čia dukra klausk. Mama, mama, o kas tai yra santoka? Nu, dukrelė, žinok, tai kai moteris pasiėmė auklėjimui saugusi berniuką, su kuriuo tėvai jau nebesusitvarko. Petriuks ateini į mokyklą ir po kiek laiką atsisėd į suolą. Nu, mokyto čia jam sako. Petriuk, eik už durų ir pasisveikink taip, kaip tavo tėtis sveikinasi su močiute arba mama. Nu, po kiek laiką Petriuks nueini kiemą, atsidara klasės langą ir sako, nu ką, kurvas, nelaukėt. Kalbas dvi draugės ir viena bėdavojas. Žinok, vakar vyra kišenį radau moteriškas kelnaitės. Nu, o šiandien radau lėmenėlį. Ką man daryti? Tai tu nusiramink, nebėdavok taip. Lauk, kol kailinius parneš. Kalėjime Vytka vadina D'Artagnanu. Todėl, kad jis sėdėjo vienas už visus. Moteris turi tik dvi pareigas vyrui. Pirma, raminti jį, kai jis nervingas. Antra, nervinti jį, kai jis ramus. Šeima sėč prie pietų stalo. Nu ir čia mama saka, Tomuk, nu kodėl tu tos kaulus greuži? Tu juk ne koks šuo, tėvui atidu. Krizinis vyro amžius, tai kai jaunas neduoda, o senų dar nesinori. Šeštadienę vakarę, žinai, vyrs su žmona pakritę taip ant lovikės, teliką žiūri, o ten siauba filmsai. Nu, jį čia iš ekrano išnir, ragana. Žmona įsigas tokia, oi, mama! Vyrs toks, ha, bilet, vis dėl to atpažinai. Anekdoto apie Petriuką mokykloj. Tikriausiai pats ans. Mokslus pabaigė. Pamatę naują mokytos krūtinę, mokiniai suprato, kad pinigus įrinko tikrai ne klasės remontui. Brangios moteris,
jei jūsų vyras nieko jums nedovanoja, mėto koinės kur papola. Dažnai geria, nepadeda šeimai arba sėdi prie televizorių su alaus buteliu ir tik kiaušinius krapštosi. Nenusiminkit, reiškia jūs ta vienintelė, su kuria jam tikrai gera. Draugs skambint savo bičių į namus. Nu, čia ragelį žmoną jo pakeli. Alio? Lina, duok Andriui. Eik tu žik, Petrai. Aš jau 20 metų sustuoku su Andriumi ir tu, blėt, mane aiškinsi. Duot Andriui ar neduot? Alus be vodkės, kaip pasas be fotkės. Mano baba sakydavo, vaikeli, pochuizmas tai dušės filosofija. Kada pochui, tai ir įsimėgi geriau. Du draugeliai šnekučiuojas, į vien sako, op, Petrai, girdėjau, darbą elitinį susiradai. Jo, Antanai, palangoj su greblio, blėt, bangas lyginu. Kaip pasiūsti pašnekovą nahui, kad jis nesupyktų? Pasakyk jam, eik nahui ir nepyk. Senolių išmintis byloja. Nuo komplimentų iki alimentų būna daug puikių momentų. Vaiks tėvui uždaviniai visokius klausimus. Nu ir klausia vėl eilinį klausimą. Tėti, tėti, ar šviesa valgoma? Aišku, kone, kažia per klausimus dabar. A tai kodėl tu mamai vakar sakai, išjung šviesą ir imk į burną? Malonu, kai tavęs lauk namuose, šuo džiaugiasi. Žmona loja. Palanga, jūra, bangos skalauja krantą, pležas nusėds polsiautojui. Nu ir čia nenusakoma amžiaus moteriškė, prisidengus galvą, skrybelė, šauk jūros pusėn ant visą pležą. Petrai, nu jopšik mat, nu kur tu lendi? Nu nuskesi kiturnių. Pastavigi akmenys inkstose. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.